Vytis susitinka su Vilkaviškio Perlo ekipa. Vilkaviškio Perlas savo ruoštų dabar yra tolimi metimai leidžia jaustis šiek tiek geriau. Žaidžia Aurelijus Pukelis ir na, jokia paslaptis, kad jau buvo sulaukęs ir Lietuvos krepšinio lygos klubų dėmesio. Atsiima kamuolį po varžovų krepčiu. Oi, gerai įkerta Linkevičius, pirmieji jo taškai. Pirmasis puolime atkovotas kamuolys ir kaip. Linkevičius, geras perdavimas Šerkšnui, šis dar kartelis Semaška šiandien kol kas. Tas du taškelius ir išilalės Lūšies. Ekipos krepšį Vingelis visiškai laisvas kampe, jau nenori leisti jam atakuoti Perlo krepšininkai. Semaška iki galo, du taškai krepšį. Tiesa, kol kas pirmoje rungtynių dalyje jis žaidė viso labo. Pabaigoje iš aikštės vidurio į protokolą įtrauktas nebuvo, galbūt per vėlai. 10 sekundžių Vyčio atakai. Geras perdavimas Pukeliui, du taškai su pražanga. Bandė sužaisti 2 prieš 2. Stanionis greitoje atakoje 2 taškai. Par yra pelnęs 12. Stašys iki galo, gauna stogą nuo naudingumo balų. Jau yra Linkevičiaus sąskaitoje. Čia Mindaugas Stašys. Čerkšnas vėl iš toli ir vėl pataiko. Rekordas jau yra čia pat. Šiame sezone Vytis yra daugiausiai pelnęs 115, čia Čelka. Krepšininkai, tad dar visko gali būti. Iš toli. 120-97, toks yra galutinis rungtynių rezultatas.